Savaitgalį Vilniuje vyko 28-asis tarptautinis futbolo fanų turnyras, kuriame dalyvavo ne 20 ekipų, ne tik iš Lietuvos, bet ir iš Latvijos bei Ukrainos. Pirmą kartą tokiame turnyre debiutavę Kėdainių Nevėžio futbolo fanai pademonstravo stulbinančius rezultatus ir parsivežė garbingos trečiosios vietos apdovanojimą. Futbolo klubo Nevėžio fanai vadovas Donatas Digrys pasakojo, kad komandoje susibūrė jauni, ne futbolo, o kitose sporto šakose besitreniruojantys vaikinai, parodė didžiulę ištvermę ir norą nugalėti. O generalinė repeticija tapo rajoninės mažojo futbolo varžybos, kuriuose varžėsi ir jauna futbolo fanų komanda. Mes pernai metais pirmą kartą pradėjom dalyvauti. Paskui po biškį tos gretos didėjo, automatiškai gretos didėjo, komanda stiprėja. Esame žaidę Kėdainių pirmenybėse, vasaros lygoj ir pirmą kartą buvom išvažiavę į kitą miestą, tai į šį būtent turnyrą. Dalyvavo Andrius Bulatovas, Deividas Krapikas, Deividas Mulskis, Edgaras Vyrskis, Paulius Danavičius, Valdas Korsakovas, Aidas Naikus ir Martynas Rugienis. Yra ir tenisą lanko, ir krepšinį žaidžia, ir kiekvienas turi dar skirtingas veiklas. O šiaip, kas liečia turnyrą, tai šį savaitgalį labai gerą turėjom, gerą atmosferą susidarėm tokią. Iš tikrųjų, mano vaikai suprato, ko mes ten važiuojam, nes buvo pokalbis. Tiksliau, jų daug buvo, prieš kiekvienas varžybas vis pokalbis, nes tai buvo nuteikinėjimas. Ir jie parodė, ką moka. Jau pirmose rungtynėse kėdainiečiai nesunkiai rezultatų 0-2 įveikė Tauragės Tauro fanus. Kitose didžiulių skirtumų 5-1 sutriuškino Kauno Inkarą. Sėkmė šypsojosi ir kovojant su sostinė Žalgirio antrąją komandą. Rezultatas 2-0 Nevėžio fanų naudai. O Alytaus Alyčio fanus pavyko sutriuškinti rezultatu 4-0. Ketvirtfinalyje kėdainiečių laukia pajėgaus Ukrainos klubo Kijevo Dinamo fanai. Tačiau jie buvo tiesiog nušluoti rezultatu 7-1. Tik kovoje su stipriausia Žalgirio pirmąją komanda, Nevėžio futbolo fanai patyrė pralaimėjimą rezultatu 2-7. Tačiau kovoje su Kauno Inkaru vėl buvo parodytas gražus žaidimas ir rezultatu 3-1 iškovota garbinga trečioji vieta. Turnyro prizininkai, geriausi bei rezultatyviausi futbolininkai buvo apdovanoti Lietuvos futbolo federacijos ir rėmėjų įsteigtais prizais. Daugiausiai įvarčių net 11 šiame turnyre pelnė Andrius Bulatovas. Dar 9 pridėjo Deividas Krapikas, o 3 įvarčius įmušė Paulius Danavičius ir Deividas Mulskis. Pradėjau savo komandą, kaip pasakyti, jau tikėt, kad mes kažką galim pasiekti. Tai buvo, kai mes turėjom grupėje trečias varžybas, mes žaidėme su Vilniaus Žalgirio antrąją komandą. Ir kai mes įveikėme Vilniaus Žalgirio antrąją komandą, tada aš pradėjau tikėt, kad vaikai kažko gali pasiekti. Paprasčiausia, kad tiek varžybų nugalėt, mes tik esam vieną pralaimėjimą patyrėm, tai būtent pusfinalį nugalėjom už Žalgirio pirmoji komanda. Bet aš, kaip sakant, išlikau ramus, nes tai vis dėlto yra namušiai komanda, jinai ta Žalgirio pirmoji komanda labai stipri yra. Žinojom, kad laukia šitą varžybos dėl trečios vietos, tai jau pradėjau taupyti savo žaidėjus, nes vaikai vis dėlto sekmanį jau pavargo, nes 5 varžybos mes turėjom. Kad džiaugiuosi, jog tai, kad į mūsų komandoje būtent Andrius Bulatovas buvo išrinktas geriausias turnyro žaidėjas.